Tai visų pirma, aišku, noriu reikia pasveikinti Vilkus su pergalė ir, kaip suprantu, su trečia vieta, tai už 100% užsitikrino. Tai tiek, o pačias rungtynės, tai gaunasi jo, truputėlį, aišku, kai rungtynės yra iš esmės lentelį mažai kalemenčios, nors bandėme tikinti, kad iš tikrųjų, kad truputėlį žaisim kitaip, kitokią rotaciją, kitaip minutės skirstysim, galbūt šansą duosim daugiau mažiau žaidžiantiems žaidėjam, bet vis dėlto tikslas turėtų išlikti vienas, laimėti rungtynės ir kautis, ypač kai tu žaidi namie. Tai va, būtent šito pasinio dalyko kovos aš pasigėdau. Mes tokie gal gavome šiandien labiau akcentuoti į polimą, tokie gal visi pradėjo galvoti apie daugiau apie taškus. Viešim polime kamuolių viską atspindi ir viską pasako. Čia paprasčiausiai yra elementari kova, atsitvėrimas, noras yra. Tai šito pas mus šiandien nebuvo. Ir turbūt reikia atsiprašyti žmonių ir galių, kad nu, iš tikrųjų truputėlį nes ne taip turėtume atrodyti savo arenai. Atrodo, būtent Gailius buvo vienas tų, kuris labai norėjo trečiajame kėlinėje 3-3 taškiai, pakūrinėjo komandą, vėliau po klaidų taip pat ir komandos draugus pabardavo, bandydavo jiems kažką pasakyti, bet sėdus Gailiui ant suolo, komanda galiausiai vis tiek pabiro. Tai, kaip ir sakiau, mes turime, aišku, negali, dabar šitose vis dėlto reikia galvoju apie ateitį ir tie mūsų veteranai, iš tikrųjų, jos mintas reikia kažkaip tais pataupyti, tai toksai gal buvo planas ir daugiau, kad jį gal ir išleisti, bet kaip ir minėjai, truputėlį situacija pasikeitė per tą laiką, kad turbūt pasirodė, kad protingiau būtų turbūt jį palaikyti ant suolo po to jau. Bet esmė yra ta, kad iš tikrųjų žaidėjų, kurie turėjo galbūt žaisti mažiau minučių, didesnis noras ir indėlis buvo negu iš tie, kas gavo šansą. Tai va, dėl šito dalyko tai tikrai esu piktas ir sakau, kad kartais žaidėjai patys savo duoda atsakymus dėl ateities. Tai čia taip, tokia jau ta gyvenimo teisybė yra. Nu, jūs minėjai, jis sugrįžo po ilgesnės pauzelės, kaip jo pasirodymą galima apibūdinti? Nu, taip kaip ir po ilgesnės pauzelės, tai vietomis gerai, vietomis kažkur tai prastai, bet mums reikalingas kiekvienas žaidėjas, tai šiandien tokios rungtynės ir buvo, bandėm įsivesti kažkiek tais naujo atgal į ritmą, kad turėti jau play-offose. Kažkiek noris, aišku, duoti ir tam jaunimui šansą, kuris su mumis dirba ir tikrai treniruotė nemažai padeda. Kažkaip irgi noris duoti kažkiek tais pasirodyti, tai, bet taip ir gaunasi, kai nori tą, tai išeini iš savo rotacijų, išeini iš savo ritmo ir paskui gaunasi tokios rungtynės kaip šiandien. Laukia atkrintamosios rungtynės prieš seriją prieš Vilniaus rytą. Kaip jaučiatės pasiruošę būtent prieš atkrintamąsias iš tos sportinės, iš formos pusės? Sunku dabar pasakyti iš tikrųjų, tikėti vienas dalykas, kas geriau, kad truputėlį prasilginom rotaciją, tai atsirado žaidėjų, tai kas gerai galbūt šiandien, kad tikrai ne, lyderiai man nežaidė daug minučių, tiek galėjom truputėlį kažkiek ir pataupyti, tai susitiguosim ir eisim kautis, tikrai negalvojom, kad mes važiuojame einam play-offų tik tai žaisti, mes galvojom, kad tikrai yra variantų kažkaip tais rytą nugalėti ir bandysim važiuoti į Vilnių pasiimti pirmą pergalę, tai čia toks minimalus tikslas. Austinas Vailį, kaip jo situacija, įmanoma tikėtis jo sugrįžimo ar sunkiai? Nuo dienos prie iki dienos, tai irgi negaliu tiksliai atsakyti, nežinau, ryt po ryt pradės judėti, žiūrėsim, kaip bus su juo. Tai toks ir tas būtų atsakymas, manęs pastovai klausė, aš tą patį atsakinėjau, bet lyginį aš to atsakymo neturiu, kitokio. Lieka dar pasinis klaustukas atkrintamosiuose, klausiau ir jūsų kolegos Nevėžis prieš Šiaulius, kaip manot, kas tenka rytoj? Neįsivaizduoju. Geresnė komanda laimės, manau. Tai, o manau ir tie turi šansus visus rungtynės, iš vienų rungtynių žaidžia, tai bus įdomu žiūrėti. Na, pasiekėm tai, ko norėjom. Gal taip visiems atrodys, kad buvo labai lengva, bet iš tikrųjų taip nebuvo. Šiaip, manau, šiems susikaupė, bet tos mažos klaidelės ir geras Neptūno pataikymas pirmoji pusėje, sakysim, neleido susikrauti didesnės persvaros. Ir visą laiką, kaip čia ir toliau tas atitrūkimas, liktai jau susikrauni kažkokią persvarą ir vėl klaidelė, kažkas neteisingai sužaidžiam arba suklystam ir jie mumis baudžia iškart trim taškais. Tai buvo labai svarbu, kad neklystume ir jos, kaip čia pasakyti, laikytume, tai įgytume tą didesnį skirtumą, nes
kaip žinome, turi patyrusių žaidėjų ir žaidžiant savo gal ir nepilnoj arenoje, bet vis tiek namuose yra pavojingi. Tai džiaugiuosi, kad galėjom ir tas minutės padalinti ir svarbiausia, kad pergalė ir užsigarantavom trečią vietą. Vienas to tokių pagrindinių akcentų šiandien, tai kova po lenta 20 atkovotų kamuolių puolime. Na, kažkada tai mumis nuskriaudė, šiandien mes nuskriaudėm. Aš, kaip sakau, geriausia indikacija, kiek tu esi susikoncentravęs ir kaip tu nori. Vienas iš tokių, sakysim, skaičių arba statistinių skaičių, kurie parodo, koks tau noro lygis. Tai šiandien to noro buvo ir tas, sakau, jautiesi tada ramesnis. Tu žinai, kad mes čia, kad mes susitelkė ir mes susikoncentravę. Aišku, ir pats kamuolys buvo branginamas, viso labo 5 klaidos, 3 klaidos pirmoji pusėje, 2 po pertraukos. Tenkina šis skaičius, nebejotinai? Ne, tai kalbos nėra. Gal ir Neptūnas, negaliu pasakyti, labai agresyviai žaidė, kai toliojo ten gynybos sistemas, bet mes buvom pasiruošę ir manau, kad daugumai, kaip čia mes suradom tuos geriausius metimus ir geriausius ir atlikom tik tai, kad sakau, ne visada arba, na, natūralu, ne visada užbaigiam arba tos liktai ir gerai sužaidi, bet tas galutinio rezultato nefinalizuoji, gal tokių momentų buvo, aišku, tai va, bet. Pergalė garantavo trečiąją poziciją po reguliariojo sezono, kaip pat rezultatą įvertinti galima? Nu, manau, kad visai neblogai tų kluptelimų buvo, aišku, visada norisi geriau, visumoj, na, kaip čia, pralaimėjom Rytui ir Žalgiriui, aukščiau stovinčiam komandom, bet aišku, su Žalgiriu, sakysim, toks kabin, tiek tose rungtynėse, tai parodo, kad visur galima žaisti, bet vėl, nu, manau, kad rezultatas yra geras, bet tuo nesibaigė sezonas. Vėlgi, atkrintamosios prasideda viskas iš naujo, tai reikia pamiršti, kas buvo iki šiol ir susitelkti į tai, kas laukia, o lengvo nebus. Būtent laukia Jonavos Cbet komanda, kokios apskritai galima tikėti serijos? Na, čia aš jau paliksiu ekspertams ir žinojom šitą, kad nuspręsta. Aš žinau, kad jinai nebus lengva. Kaip Taylor'o situacija? O, šiandien negalėjau, paskui matysim, kiekvieną dieną žiūrėsim. Manau, kad jis bus pasiruošęs. Rytoj bus atsakytas paskutinis klausimas, kuri komanda pateks į atkrintamąsias, Nevėžis prieš Šiaulius. Kaip manot, kaip ten viskas pasibaigs? O, bus įdomus, reikia žiūrėti. Nu, čia, sakau, prognozės yra nedėkingas dalykas, bet yra panašumo tose komandose tai, kad labai puolančios abi dvi, mėgstančios žaisti greitai. Tai bus įdomios rungtynės, manau.